gerinti sveikatos paslaugų kokybę, taupyti pacientų ir pačių medikų laiką. Toks tikslas buvo dar prieš daugiau nei 10 metų pradėjus didžiulį elektroninės sveikatos sistemos arba kitaip e-sveikatos projektą. Jis buvo išskaidytas į etapus. Pirmasis finansuotas iš Pasaulio banko paramos, antrasis jau iš ES pinigų. Tačiau geriems norams ir tikslams sveikatos sektoriuje nebuvo lemta išsipildyti. Pirmuosius du etapus auditavusi valstybės kontrolė prieš kelerius metus rėžė labai aiškiai. Įgyvendinti e-sveikatos pirmojo ir antrojo etapo nepavyko. E-sveikatos sistema Lietuvoje yra kuriama nuo 2005 metų. Mes tiek pirmąjį plėtros etapą esame auditavę 2008 metais, tiek antrąjį plėtros etapą 2011 metais. Po tų abiejų etapų, į kuriuos buvo investuota maždaug apie 5 milijonus eurų, čia jau eurais, nors litais, bet pervertus į eurų kainas. Po kiekvieną iš jų po 5 milijonus. Taip, į kiekvieną iš jų po 5 milijonus. Tai mes nustatydavome tikrai labai daug trūkumų ir pateikdavome detales rekomendacijas, ką reikėtų padaryti, kad tie etapai būtų funkcionalūs. Tuomet susidarė išties įdomi situacija. Išleisti milijonai eurų, tačiau sistema visiškai neefektyvi. Pasigėdom tokių elementarių dalykų kaip informacinės sistemos veikimo ir kažkurioj vietoj ten prisijungimo ir galimybės jie naudotis. Jau nekalbant apie saugos reikalavimus, kurie, kalbant apie e-sveikatą, turbūt vienas iš akcentų, kurį mes dažnai visi pamirštame, tai e-sveikatos sistema dirba su pacientų duomenimis ir su ligos duomenimis, tai yra asmens ir ypatingos svarbos duomenys. Mes tikrai nei vienas nenorime, kad mūsų sveikatos duomenys kažkur nutekėtų. Duomenys nenutekėjo, bet sveikatos sistemai skirti milijonai taip. Sveikatos apsaugos ministerija anuomet nenusisekusius du etapus pavadino kūrybinę nesėkmę. Pirmas ir antras etapas iš esmės buvo bandymai sukurti unikalią sistemą, prisitaikyti ją sau, bandėm sukurti turbūt kosminį laivą, gavosi Zaporožietis, o rezultate dar ir jisai nevažiuoja. Ir nors net ir Seime jau buvo pasigirdę kalbų, kad vyko galimai neskaidrus dalykai, rimtesnių veiksmų imtasi nebuvo, ir iki teisėsaugos iššvaistytų milijonų istorija nenukeliavo. Čia sveikatos apsaugos ministerijos visų pirma apsisprendimas, ar jie norėtų aiškintis. Kitas dalykas, mes turime Seimą, kuris užsiema parlamentinę kontrolę ir jų apsisprendimas, ar jie norėtų žiūrėti, kodėl taip yra ir kodėl taip nutiko. Pagal dabartinę situaciją ir kaip viskas vyksta, tai panašu, kad tiesiog mes tai nurašome kaip kūrybinę nesėkmę ir gyvename toliau. Vadinamasis trečiasis etapas iš tiesų buvo visiškai naujas etapas. Tam buvo parengta e-sveikatos sistemos 2009-2015 metų plėtros programa ir jos įgyvendinimo planas. Į jį investuota daugiau nei 28 milijonai eurų, iš kurių didžioji dalis 24 milijonai eurų atkeliavo iš ES. Tačiau čia ir vėl yla išlindo iš maišo po trečiojo valstybės kontrolės audito, kuris neseniai buvo paviešintas. Paaiškėjo, kad projektas ir toliau smarkiai stringa. E-sveikatos programa ypatingai didelė, o ir trūkumų jos įgyvendinime be galo daug. Pinigų karta išskiria svarbiausius tris aspektus, į kuriuos valstybės kontrolė reikalauja atkreipti dėmesį. E-sveikatos programą galime palyginti su vaistų gamyba. Svarbu, kad darbas būtų kruopštus, kiekvienas žingsnis apgalvotas, nepamiršti jokie ingredientai, nustatytas testinumas ir pagalvota apie rezultatą. Deja, sveikatos apsaugos ministerija, gamindama savąjį vaistą, šią sistemą, kuri turėjo palengvinti visų sveikatos priežiūros sistemos dalyvių gyvenimą, padarė atvirkščiai. Valstybės kontrolei ypač užkliuvo, kad modernizuojant informacinės sistemas buvo sukurta 13 regioninių projektų. Kitaip sakant, 13 regioninių gydymo įstaigų sugebėjo įrodyti esančios unikalios ir kiekviena iš jų gavo teisę vykdyti viešuosius pirkimus sistemoms įdiegti. Informacinių technologijų specialistai unikalumo ten neišvelgia. Jeigu jau ten labai unikalu, tai pasižiūrime, kodėl tai unikalu. O šiaip tai turėtų būti panašus procesai. Tie pacientai panašus, lygos panašios. Tik štai dabar ekranuose matote vaisto gamybą, kuris išties yra unikalus pagal receptą, vienintelis toks. Tuo metu regioniniai projektai jokio unikalumo neturėjo, buvo sukurti besidubliuojantis informacinių technologijų sprendimai. O tai reiškia, kad pinigai šiems projektams panaudoti neracionaliai. Juk kuo, pavyzdžiui, Jonavos ligoninė skiriasi nuo Tauragės ligoninės? Kai jau mes įgyvendinom dabar tuos projektus ir ką mes matom pagal sukurtas informacinės sistemas, tai gydymo įstaigos tikrai nėra unikalios ir sukurtos informacinės sistemos jom yra labai panašios. Vėlgi,
kažkas galėtų sakyti, kad gerai jums šnekėti po laiko, kai jau sukūrėm ir pamatėm, kad jos panašios. Bet tai galima buvo šnekėti ir prieš laiką. Mes turim gydymo įstaigų lygius. Gydymo įstaigos yra skirstomos į sveikatos priežiūros įstaigos, yra skirstomos į pirminį, antrinį, tretinį lygį. Tai tą mes žinojom jau prieš informacinių sistemų kūrimą. Negana to, 8 iš 13 projektų 2013 metais laimėjo dvi pagrindinės įstaigos. Lietuvos sveikatos mokslų universitetas jungtinėje sutartyje su UAB HISAS bei dar keliomis bendrovėmis arba tas pats UAB HISAS su tomis pačiomis bendrovėmis. Ekrane matote ir sąrašą ligoninių, kuriuose sukurtos analogiškų funkcijų informacinės sistemos. Tai reiškia, kad ES pinigus skirsčiusi ministerija gerokai permokėjo. 8 beveik identiškiems projektams skirta beveik 2 milijonai eurų. Klausimas, kam mes privačiam tiekėjui sumokėjom 8 kartus, jeigu galėjom nusipirkti vieną kartą, kaip valstybė ir tų pinigų sutaupyti. Ir tai iš tikrųjų patvirtina ir informacinių technologijų ekspertai, kurie dirba su šita sistema, kad iš tikrųjų be reikalo mes kūrėm tuos projektus ir šitoje vietoje sveikatos apsaugos ministerijos iniciatyvos ir valios pritrūko. Pasakyti, kad ne, stop ir darykime vieną. Dabar mes susidurėm su tokiu galvos klausimu, kad reikia tas sistemas derinti, suderinti. Aišku, yra nustatyti reikalavimai, kokius duomenis turi perduoti centrinę sistemą, bet vėl tai nėra visi tada duomenis, kai sistemos yra skirtingos. Tai kam to reikėjo daryti, aš nežinau. Viena iš versijų, kad na, tokiu būdu tiesiog kai kas galėjo užsidirbti keliose vietose, kurdami ir diegdami sistemas. Ir panašu, kad kai kuriais atvejais taip ir buvo. Ministras šiuo atveju galimai teisus. Valstybės kontrolė dėl šių 8 atvejų, išvelgdama korupcinės apraiškas, kreipėsi į STT. Tų įmonių veikiančius asmenis, akcininkus, kurie teikia savo kvalifikacijos dokumentus viešųjų pirkimų metu, matėme jų prieš tai buvusias darbovietės ir atitinkamai mums sukėlė įtarimų, kad galbūt tai yra jau ir šiek tiek korupcinio pobūdžio veiklos. Būtent dėl tų įmonių mes nesam tikrai iki teisminio tyrimo institucija, atitinkamai šituo atveju labai aiškiai ta funkcija priklauso specialiųjų tyrimų tarnybai, tai kadangi tikrai keistai kažkuriais atvejais atrodė tos pavardės ir laimėtojai, tai mes tą medžiagą perdavėm specialiųjų tyrimų tarnybai. Tiesa, STT taip smarkiai nesusidomėjo. Pareikšta, kad rizikos yra matomos, nors teisingumo dėliai jas galima matyti labai didelėje dalyje viešųjų pirkimų. Tačiau tyrimas taip ir nepradėtas. Tik teisminis tyrimas tam, kad būtų pradėtas, tai turi būti pakankamai rimtos informacijos apie galimai atliktą nusikalstamą veiką. Rizikos jos yra įvardyjamos dar iki, tarkime, nusikalstamos veikos atlikimo ir tai jau yra kraštutinė priemonė taikoma, būtent tas baudžiamasis persekiojimas ir jo, kaip sakyti, perteklinai taikyti vėlgi, kai nėra pagrindo, jo nėra, nes yra atitinkamai kitų priemonių, tokių kaip drausminė atsakomybė, pastabos, įspėjimai, korupcijos prevencijos priemonės. Vėlgi, bausmė nėra vienintelė taikoma priemonė. Vis dėlto STT pripažįsta, kad visas e-sveikatos projektas atrodo labai įtartinai, yra stebimas ir teisėsaugos įsikišimas vis dar yra labai realus. Jeigu tikrai surinkta informacija bus galbūt dar papildomai pateikta, galbūt atrasime savo ruoštų kažkokių tai procesų, veiksmų ar įtartinų kažkokių tai veikų, kurios galėtų lemti, tarkime, nusikalstamos veikos atlikimą, tai be abejo, tyrimas būtų pradėtas, bet šiuo metu pagal turimą informaciją dar kol kas tikrai nėra. Ir jeigu toks būtinumas būtų, tai be abejo, imtumėmės atitinkamai kitų veiksmų. Pinigų karta pabandė pasikapstyti ir išsiaiškinti, kokios pavardės ir kodėl sukėlė įtarimų valstybės kontroliai. Ir į akiratį iškart patenka Žilvinas Padaiga, 2004-2006 metų sveikatos apsaugos ministras, kuris beje ministerijoje darbavosi tuo metu, kai prasidėjo e-sveikatos projektas ir galimai buvo ir tas, kuris leido lengvai tomis lėšomis švaistytis. Šiuo metu Padaiga darbuojasi Lietuvos sveikatos mokslų universitete, tarptautinių ryšių ir studijų centro vadovu.
Tai ta pati įstaiga, kuri buvo tarp laimėtojų 8 įtartinuose projektuose. Negana to, po ministerijos padaiga yra darbavęsis UAB e-sveikata, kur patarinėjo, kaip naudotis ES lėšomis. Ši įmonė viešuosiuose pirkimuose irgi vaidina svarbų vaidmenį. Mat buvo modernizuojama informacinė sistema, kurios autorinės teisės priklauso UAB e-sveikatai. Čia įdomybės nesibaigia. E-sveikatoje kartu su padaiga dirbo ir Saulius Janonis, kuris beje kartu su padaiga buvo ir ministerijoje. Dirbo sveikatos apsaugos ministerijos sekretoriumi ir prižiūrėjo būtent e-sveikatos projekto diegimą. Janonis po e-sveikatos beje buvo ir UAB HISO vadovu. Taip, tos pačios įmonės, kuri laimėjo viešuosius pirkimus. Iš ministerijos Janonis dingo 2006-aisiais, o jį iškart pakeitė Haroldas Baubinas, kuris beje vėliau kartu su Janoniu ir padaiga darbavosi e-sveikatoje. Ministerijoje 2006-2008 metais Baubinas buvo atsakingas už tą patį projektą, o jam netgi buvo paskirtas papeikimas už lėšų iššvaistymą. Janonis beje prieš darbą ministerijoje buvo valstybinės ligonių kasos vadovu, o jo pavaduotojų buvo ne kas kitas, o Baubinas. Kartu su Baubinu prie to paties projekto ministerijoje dirbo Evaldas Dobrovolskas, kuris nuo 2013 metų dirbo UAB HISAS. Pinigų kartos šaltinių duomenimis Dobrovolsko pavardė figuruoja vienoje iš paraiškų dalyvauti viešuosiuose pirkimuose, kaip Lietuvos sveikatos mokslo universiteto atstovo. Mano nuomonė, tai žinoma, kad viskas buvo gerai, nes viešieji pirkimai yra toks dalykas, kuris skaidriai vyksta. Tai jūs pats dirbote ministerijoje prie to projekto, vėliau ar ne iš ministerijos išėjote, tada buvote vieni iš tų, kurie laimėjo tuos viešuosius pirkimus, kartu ten jūsų ir bendražygiai buvo, su kuriais irgi buvote anksčiau sveikatos apsaugos ministerijoje. Tai vietoj tikrai susilaikysiu nuo komentarų, nes tai tikrai buvo pakankamai viskas senai. Bet kad buvo seniai, tai fakto turbūt nekeičia paties. Aš tikrai nuo komentarų. Tyrimas pradėtas nėra, kaltųjų nėra ir mes nesakome, kad būtent šie žmonės yra kalti. Tačiau jų tarpusavio ryšiai kelia įtarimų, kad galėjo įvykti susitarimai, be to galima kelti prielaidą, kad visi šie žmonės dirbę sveikatos apsaugos ministerijoje vis dar galėjo turėti ryšių ir ten. Negalima atmesti ir galimybės, kad pačioms ligoninėms projektus tyliai parašė tų įmonių, kurios vėliau juos laimėjo žmonės. Tai visai paplitęs būdas. Visgi kai kurie specialistai sako, kad sveikatos sistema šiaip jau nėra labai geidžiama tarp informacinių technologijų įmonių, nes dažnai didelės naudos neatneša, o rizikos yra didelės. Mano žiniomis, tos kompanijos, kurios dalyvavo tuose regionuose, tuose ligoninėse, jos vis dar investuoja į tuos projektus. Vis dar. Tai yra tikėtina, kad jie tikisi, kad na, tas lūžis įvyks, kai jau ten pasidarys, kitos kompanijos galbūt ne visada žinodamos tiksliai, kiek ten tas kainuoja į tą investiciją, bandys ateiti naujos. Tai mano žiniomis jas dar vis investuoja. Tai nu, iš vadybos pusės gražus terminas, jeigu paprastuoju galbūt galima steigti, kad yra galbūt ir kompanijų, kurios dėl to patyrė nuostolį. Kitas klausimas, kodėl pačios ligoninės taip primiktinai norėjo būti unikalios, o ne tiesiog jungtis prie bendros centrinės sistemos. Ar verta pradėti tyrimą dėl galimos korupcijos vis tiek galiausiai spręs STT. Tačiau bėda ne tik tai, kad šiuose projektuose galima rasti įtartinų ryšių. Bėda ir tai, kad ne visur sistemos veikia. Elektroninės sveikatos paslaugų ir bendradarbiavimo ir infrastruktūros informacinė sistema yra palaikoma sveikatos apsaugos ministerijos ir registrų centro sudaryta sutartimi, pagal kurią registrų centrui nuo 2012 metų kasmet atseikėjama 1 000 000 eurų už sistemos priežiūrą. Tik štai kodėl būtent 1 000 000, už kokią priežiūrą ir ar tai naudinga nesupranta nei valstybės kontrolė, nei buvę ministrai, nei dabartinė ministerijos valdžia. Rodiklių, kuriais remiantis registrų centras atsiskaitinėja, aiškių ir metodikos, kodėl būtent 1 000 000, kodėl ne 2 000 000, kodėl ne 500 000, kodėl ne 100 000, mes neturim. Registrų centras pateikia bendro pobūdžio ataskaitą, sveikatos apsaugos ministerijoje tos ataskaitos niekas nepatikrina ir yra pervedamas 1 000 000. Tai mes išleidžiam 1 000 000 eurų per metus. Pagal sutartį registrų centro veikla vertinama pagal 7 rodiklius, tačiau jų apskaičiavimo metodika nėra nustatyta, o ataskaitos užpildomos tik dėl akių. Pavyzdžiui, nepertraukiamam saugios sistemos funkcionavimui nustatyta reikšmė 98%. Tai yra tiek laiko, bet trukdžių sistema turi veikti. Registrų centras teikia ataskaitą, kurioje ir nurodo šią reikšmę, tačiau aiškina, kad nebuvo atvejų, kad sistema neveiktų. Tokiu atveju turėtų būti fiksuojamas 100% įgyvendinimas. Tačiau panašu, kad ataskaitos rašomos tik dėl formalumų, o tai kėlė įtarimų jau ir ankstesniems ministrams.
aš ne ekonomistas ir ne informatikas. Ką konkrečiai jie darė ir daro, tai buvo priskirta viceministro kompetencijai. Ir įvardyti, kokius darbus konkrečiai jie darė, tai negalėčiau, bet tik tiek sakau, kad man ypatingo pasitikėjimo e-sveikatos sistemoje registrų centro dalyvavimas ir noras visas funkcijas perimti tikrai nesudarė. Dabartinis sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga taip pat matė tas ataskaitas, tačiau už kokius nuopelnus registrų centrui mokami milijonai pasakyti irgi negali. Na, labai sudėtinga vertinti, ar ta kaina yra pagrįsta, sakykime, už paslaugas, nes registrų centre yra serveriai, kuriuose yra kaupiama laikoma informacija, turėtų jos prižiūrėti, užtikrinti duomenų srautus ir panašiai. Tai ar tai yra pagrįsta kaina, man labai sudėtinga dabar vertinti. Dalykas labai paprastas. Ministrai nėra informatikai, todėl jų kaltinti, kad nežino vieno ar kito dalyko susijusio su informacinėmis technologijomis, negalima. Kita vertus, būtent ministerijų vadovai yra tas kontrolės mechanizmas ir paskutinis atsakingas asmuo, per kurį turi pereiti visi ministerijos darbai. Situacija keista. Milijonai mokami, bet panašu, kad nelabai kas žino, už ką tie pinigai patenka į registrų centro sąskaitą. Na ir desertui. E-sveikatos projekte yra ir ketvirtasis etapas. Plėtros programos įgyvendinimas planuojamas baigti 2025 metais. Viskas yra gražu, kai pinigai ateina iš Europos Sąjungos, tačiau lėšų reikia ne tik sistemos įdiegimui, bet vėliau ir jos palaikymui. Valstybės kontrolė nustatė, kad nėra numatyta, iš kur tie pinigai atsiras ir ar apskritai atsiras. Mes nežinom, iš kur mes paimsim pinigus, išlaikyti informacinės sistemas, apsisukus turime Europos Sąjungos tų pačių struktūrinių fondų reikalavimai užtikrinti 5 metų projektų testinumą. Tai kaip mes užtikrinsime, kad 5 metus tos informacinės sistemos veiks? Kitas dalykas, jau net nekalbant apie reikalavimus, o kalbant apie norą susikurti realiai veikiančią informacinę sistemą, tai dar 5 metus kažkaip iškentėsim, užtikrinsim veikimą, o po 5 metų vėl sėdėsim ir kalbėsim apie kūrybinę nesėkmę, tik tai dabar jau už 30 milijonų. Kodėl mes taip įsivaizduojame tada, kad jeigu mes investavome pinigus į kokią nors ten IT, informacinę sistemą ar technologiją, kad jinai jau viskas nuo tos dienos įjungia ir jinai veikia. Ne, ten yra viena vertus turime užtikrinti, kad kažkas atsakingas, kad jinai teisingai funkcionuotų, pavyzdžiui, infrastruktūra. Antra vertus, tuose sprendimuose dažnai naudojama trečių šalių produktai kaip platforma, kurioje ta sistema veikia. Ten yra paprastai licenzijuojami dalykai, tai jums suteikiama teisė naudotis tuo produktu. Ja, jinai paprastai yra, visą laiką turi būti mokami pinigai už tą, kad tą teisę naudojasi. Tai irgi įeina į tą patį, kad po to įdiegus sistemą reikės skirti pinigų jos priežiūrai. Darbo grupių susitikimai vyksta nuo 2013 metų, tačiau jokių apčiuopiamų rezultatų pasiekta nebuvo. Atlikta finansavimo modelių galimybių studija, pagal kurią buvo įvardyti 3 tinkamiausi variantai – privalomojo sveikatos draudimo fondo lėšos, komercinės paslaugos ir Europos Sąjungos struktūrinių fondų parama. Tačiau po šios analizės realus sprendimas vis dar lieka nepriimtas ir ties lėšų skirtų sistemų palaikymui kabo klaustukas. Turėsim anksčiau ar vėliau susėsti ir pažiūrėti, na, kad šitų paslaugų išlaikymas ir palaikymas būtų įskaičiuotas į paslaugos kainą. Tas greičiausiai vyks per paslaugą, tai yra per tą, ką yra sumokama ligoninė iš ligonių kasų už gydymą, sakykime. Tai na, tie kaštai turės būti skaičiuoti tiesiog į bendrą paslaugos kainą. Aš manau, būtent iš privalomo sveikatos draudimo fondo turėtų atsirasti lėšos tolimesniam sistemos palaikymui. Nes iš tikrųjų, jeigu mes pažiūrėsim į privalomo sveikatos draudimo fondo lėšas, jų paskirstimas yra 80% yra skiriama visom reikmėm asmens sveikatos priežiūros įstaigų, pradedant gydytojų atlyginimo, apmokėjimų už paslaugas ir visa kita. 20% yra skiriama kompensuojamiem vaistam, būtent padengti. Tai iš tų 80% supaprastinus darbo sąlygas medikų bendruomeniai, jeigu pilnai pradės, kaip turi būti veikti e-sveikatos sistema, tikrai turėtų atsirasti lėšos ir sistemos funkcionavimo palaikymui.
Tik štai dar 2016 metais valstybinės ligonių kasos suburta darbo grupė sveikatos apsaugos ministerijai pateikė konkretų atsakymą. Projektas negali būti finansuojamas iš privalomojo sveikatos draudimo fondo lėšų, todėl kad tie pinigai yra skirti tik išlaidoms susijusioms su sveikatos priežiūra padengti. Dabartinė valdžia sako, žiūrėsim, galvosim, svarstysim. Tačiau tokie žodžiai kelia didelį nerimą, todėl kad laiko galvoti jau nebėra, reikalingi konkretūs sprendimai. Šiuo metu sukurtoms informacinėms sistemoms dar galioja garantinis palaikymas, tačiau jis baigėsi 2017 metais. Kas tada? Jau galima laukti bėdų. Tikėtina, kad tą sistemą mes naudosime keletą metų ir jeigu pasikeis kažkas mūsų procesuose arba vidiniuose arba reglamentavimas kažkas iš valstybės, tikėtina, kad ten reikės kažką pakeitimą padaryti, tam irgi reikia tų pačių palaikymų skiriamų pinigų. Tai visos informacinės sistemos valstybėje, kurios diegtos yra, turi tą pačią problemą. Investicijoms mes pinigų skiriame, norime padaryti geriau ir pamirštame, kad toliau jiems reikės rūpinti. Valstybės kontrolė apskritai baiminasi, kad kuo greičiau nepriėmus atitinkamų sprendimų laukia dar vienas fiasko. Informacinių technologijų industrija ko gero viena greičiausiai besikeičiančių, o neturint pinigų jos atnaujinimams, naivu tikėtis, kad sistemos veiks kokybiškai arba apskritai veiks. Kalbam ir apie sistemos atnaujinimą, pritaikymą prie naujų kuriamų platformų, prie galų gale išleidžiamų naujų operacinių sistemų versijų, tai jeigu mes turėsim, imkim populiariausią informacinę sistemą, tuos pačius Windowsus, kurie bus smarkiai atnaujinami, išleidžiama, tarkim, jų nauja versija, ir tada mums reikia perkurti savo sistemas ir atnaujinti, kad veiktų jos, ir mes to neturim pinigų padaryti, tai viskas, mes sistemą uždarom, nes jinai nebeveikia. Arba jinai veikia su tiek daug apribojimų, greičio, kažkokių funkcijų, kad jie naudotis nebeapsimoka. Sveikatos apsaugos ministerija ragina apie tokius kraštutinumus apskritai negalvoti. Nemanau apskritai, kad mes galim net apie tai išnekėti, kad gali nebūti. Nes pradėjus veikti šitom sistemom, kai jas persikels visi paciento duomenis, kai persikels laboratorinių tyrimų sistemos, jau dabar vaizdų sistemos persikelia, jeigu jos neveiks, tai neveiks ir ligoninės, tai aš manau, kad čia tokio varianto net svarstyti nėra kaip. Čia lygiai taip pat, kaip pasakyt, kad gal nerasim pinigų mes tyrimam ar nerasim pinigų vaistam, turėsim rasti. Čia net diskusijos tokios negali būti, tai reiškia, tie pinigai tikrai turės būti rasti. Blogiausia šioje istorijoje tai, kad dar prieš dešimtmetį pradėjo išvaistyti Pasaulio banko, vėliau Europos Sąjungos pinigus skirtų sveikatos apsaugos sistemai, nekažikas ir te pasikeitė. Pinigai ir vėl naudojami neracionaliai, tačiau kaltųjų niekas neieško. Jums neatrodo, kad jūsų pirmtakai, truputėlį, liaudiškai sakant, pachaltūrino? Atrodo, bet žinot, čia mes dabar galim visokias teorijas dėstyti. Ir sunku dabar yra spręsti, ar ten buvo kažkokios tyčios kai kur ir tikrai tyčinio aplaidumo, ar tai buvo tiesiog dėl to, kad žmonės nežinojo, ką daro. Tiesa, kaltinti vien ministrus būtų neteisinga, mat tikrai tikėtina, kad yra ar buvo tokių atvejų, kai patys ministerijų vadovai nežinojo, kas dedasi už jų nugarų. Griežčiau reaguoti turėjo ir institucijos. Mes visi kalti. Aš pasakysiu pirmu numeriu ir ta pati valstybės kontrolė, kuri trečią kartą audituoja šitą projektą ir nesugeba savo auditais atkreipti visuomenės dėmesio, atkreipti politikų dėmesio ir pasakyti, kad gana, kad nebedarykim taip, kiek galima. Tai ir mes kalti, ir visi vykdytojai kalti, ir noras kiekvienam turėti savo, ir galų gale tie patys, ta pati visuomenė. Žinoma, nereikia galvoti, kad vienintelė Lietuva visame pasaulyje susiduria su iššūkiais informacinių technologijų sektoriuje. Pavyzdžiui, Danija taip pat nepatenkinta saviškės sistema sveikatos apsaugos sektoriuje ir ketina pirkti naują, kainuosiančią net 200 milijonų eurų. E-sveikata Lietuvoje iš viso atsieis beveik 70 milijonų eurų. Faktas, kad jei visos šios lėšos iki paskutinio cento būtų panaudotos racionaliai, turėtume gerą sistemą. Dabar turime tik išvaistytas lėšas, neskaidrumo šešėlį ir viltį, kad po poros metų ši sistema galutinai nenulūš. Ši ir kitos Laisvės TV laidos kūriamos žiūrovų lėšomis. Prisidėk prie kokybiško turinio ir tu paremk Laisvės TV patreon.com platformoje.